Labai diena, mūsų mėly lankytojai, klausytojai ir žiūrovai. Šiandien mes su žmogumi, kuris verslų pardavęs ne du, ne tris ir ne penkis, pakalbėsime apie tai, kaip teisingai parduodamos įmonės ir ką reikia žmogui, įmonės savininkui daryti, kad jis gautų didžiausią galimą kainą. Kalbame su Algimantu Variakoju. Labai diena. Labai diena. Kaip ten su verslo pardavimo? Matai, pats paminėjai verslo kainą, kad didžiausia kaina. Nu, principė, tai pirmas klausimas visada ir statomas toksai, taip, kaip gauti didžiausią kainą, pasitraukti iš verslo, bet aš nenoriu, kad šitas pamėti ypač lietuviško verslo tam tikri niuansai yra, kad ir ta emocija manai gerai yra, žinai, kai žmogus nori perduoti savo verslą kaip kūdikį, iš tikrųjų tokias patikimas rankas, kita, kad jisai nežlugtų. Nes tai jeigu tu visą gyvenimą auginai tam, šitas puoseliai ir tu dabar kažkam atiduodi, tai ta prasme, nu, visada žmogui ta emocija irgi reikalinga, kad tas verslas tęstųsi. Tie patys žmonės gal liktų dirbti taip, kad šitas vardas liktų. Tai čia šito vieto aš jau kalbėsiu, kai verslo pirkėjas. Ar kartais sužadėjant tokios emocijos, kad žiūrėk, tu būsi garbės prezidentas, aš noriu, kad būtum, pasiliksiu tavo valdyboje šitas ir vat jie visi niuantai. Bet čia iš pirkimo pusės. Taip, iš pardavimo pusės, tai mes turime ką? Mes tada labai turim paprastus dalykus, mes turime finansus ir tam tikrus valdymo principus. Taip, tai visada verslas turi būti, aš manyčiau, pakankamai optimalus. Vat ir duodu pavyzdį, kaip dažniausiai prasideda verslo pardavimas. Žiūrėkite, mano verslas generuoja 1 milijoną, vadinasi, aš noriu gauti 7 kart daugiau, tai 7 milijonai, plius pastatai kainuoja 10 milijonų, aš dar 10 milijonų už pastatus noriu gauti, nu ir ten dar kažką tai tokio. Tai va šito vietoj jau pas netgi pardavėjo konsultantas, turiu raminti tą pardavėją ir sakyti, žiūrėk, ar verslas gali išgyventi be tavo nekilnojamo turto? Negali. Nu, tai vadinasi, tavo nekilnojamas turtas negali eiti kaip ta atskira detalė prie viso šito. Nebent mes galim padaryti tokį dalyką, kad jeigu mes orientuojamės parduoti verslą kokį 12 gražą, dar kažkiek, tai arba patys tvarkomės gražą, kad mes susirandam, kad mūsų finansuoja. Ar bankas profinansuoja tą nekilnojamą turtą, ar kažkoks tai šitas kitas investicinis fondelis, ar kiti investuotojai, kurie nuperka tą nekilnojamą turtą ir tą nuomuoja. Tai tu gali taip optimizuoti, kaip sakoma, tuos srautus. Visas turtas, tai čia liečia ir nekilnojamo turto, ir stakles, ir apyvartinės lėšas. Visa, kas tau nu, nelabai reikalinga versle, jį reikia iš to verslo ištraukti. Tai ta prasme, čia visą optimizuoti. Fiksuojam šitą daiktą. Tu parduodi verslą, bet visa tai, kas tiesiogiai neneša vertės verslui, be ko jis gali funkcionuoti, tiesiog pasiemi, parduodi atskirai. Taip, nu, labai paprastas pavyzdys, 100 000 eurų, dėl visako pas mane guli sąskaito, dėl visako. Nu, tai va, nes tu tai tą 100 000 eurų pasiemi. Nes pirkėjas, kai ateis, jis pirks viską ir tikrai jis nesupras, kodėl pirkdamas jis turėtų tą 100 000 eurų tau atiduoti. Guli ir guli, ir viskas. Tada vat, analogiškai optimizavimas, pasiekimas pačių, kokiu tik įmanoma, aišku, geriausių rezultatų, nes atsiputimo negali įmonėje būti. Šiaip nemažai įmonių Lietuvoje irgi tokių susiduria, kur gyveno, nu mes laiko atlyginimus išsimokam ir iš vis pas mus komfortas. O sėdė 3 buhalterės, kurios šiaip iš tikrųjų nelabai ką daro. Kai tu gali paimti vieną, arba iš visų iš tų 3 paliktą vieną, kurią ten gali optimizavęs padaryti. Tada vėlgi, jeigu tu esi dažniausiai būni savininkas direktorius, būtinas darbas, nu, nebent ateina investuotojas, kuris pats žino, ką darys su ta įmonė. Bet dažniausiai, aš sakau, tu turi atsitraukti, pasamdyti direktorių, ar iš savų, ar iš kitų, nu, kad tu rodytum, kad tas verslas, nu, dabar, kad jisai gali gyventi be tavęs. Aišku, čia yra mano specifika, aš finansinis investuotojas. Tai ta prasme, aš neužsimu popieriaus verslo, aš neužsimu metalo verslo, taip. Jeigu aš to užsiimčiau, tai be abejo, gal man kaip tik būtų. Kita diena, kad tave šia nebūtų, aš ateisiu ir pats viską pasidarysiu. Tai va, bet jeigu aš perku kaip vadovas ir sakau dabar gerai, o dabar jisai pasitrauks, išeis savininkas ir šitas ir kas tada tvarkysis, kas tada darys. Tai va, nes aš turiu tada tam tikrą problemą turėti vadovą, bet paprašiau, jeigu pardavimą padaryti, kad šitas ir tada ant kiek išsiplečia investuotojų ratas, kai tu atsitrauki.
ar į valdybos lygmenį atsitraukė, ar kažkur tai, bet jau yra vadovas, kuris, kaip sakoma, kasdieną dirba ten toje vietoje. Ir verslas gali būti bet kiek žinau, viena pagrindinių lietuviškų verslų problema, gal net ne tik lietuviškų, su rytų Europos, kad verslas be savininkų jis nefunkcionuoja, be kažkokių ryšių, pusiau šešėlinių kontaktų, be dar kažko ir netgi pakankamai didelės įmonės, išėjo savininkui viskas byra. Ir va šitoje vietoje, okay, mes kalbam apie verslo pardavimą, bet kad jūs suprastumėte kitą pusę, reikia suprasti pirkėją. Nes aš kaip pirkėjas atėnu pilnas baimių, tu tai čia komforte, kaip sakoma, nu kaip komforte, tu žinai bent jau, kur pas tave pliusai, minusai, aš taigi nežinau. Ir dažniausiai, kai tu atėni pirki verslą, taip, ir tavo srautas yra tenai 100 tūkstančių, kaip pavyzdys, daugini ten iš 7 už 10 ar dar kažko tokio, nu ir viskas aišku. Bet kai tu ateini, tai senas savininkas, senas direktorius dažniausiai turi kontaktų su tiekėjais, turi kontaktų su pirkėjais. O čia atina naujas savininkas. Tada tiekėjai sako, pala, pala, klausykit, gal mokėjimus pajudinkit, kita prasme, atidėjimus mes mažinam, jau atidėjimai bus ne 3 mėnesio, mokėkit į priekį. Ir pirkėjai tada, nu mes čia avansų kažkaip mokėčia, va, ta, kaip čia bus, kas čia darosi iš tikrųjų. Tai labai rimtų klausimų gali būti, kad vietoj to, kad tu ten atėjęs nupirkęs įmonės ir uždirbinėti 100 tūkstančių per metus, gali būti, kad tu turi įdėti 2 ar 300 tūkstančių į tą įmonę, kad jinai toliau galėtų gyventi. Tai aš jau iš pirkėjo pusės, tai va, kaip parduodamas, tu turi suprasti, ką pirkėjas žiūri, vadinasi, tu turi ir kontraktus tuos pasiderinęs būti. Kaip kalbėti? Tada kaip darbuotojai, ar neišsilakstys, nes dabar, jeigu mes visi, kas gaunasi, vieną įmonę tokio įdomio turėjom, kad irgi keičia vietą, naujos patalpos, geresnės, bet va žmogus įpratęs to autobusu važiuoti, pasirutina yra. Kiekvieną dieną važiuos autobus, ten išlipa, jisai ten dirba, jis nuėjom papietauja, pavalgo, jam siūlo atlyginimą kitur porą šimtų eurų didesnį, bet jisai, nu jo, sankloda gyvenimo tokia. Ir jisai pripratęs, kad nu, tam visą tą daryti. Ir kai tau sako, dabar tu važinėsi ne į Viršuliškės, tu važinėsi į Savanorių prospektą, tu tada pagalvoji, gal reikėtų pasižiūrėti, gal tikrai perėti kitą darbą. To vėlgi gali tokie niuansai visokie būti. Ir šitas, ir tada gaunasi kaip, kai ateina naujas investuotas, jis irgi turi žiūrėti, kaip darbuotojai pasiliks darbę, nepasiliks. Ir tada tu turi netgi perkalbėti su kolektyvu, kad kaip gal netgi jie kalbėtų. Ir kokia jų galėtų būti motivacija. Ir ta prasme, gal... Laikiai prieš kokią 15 metų, kurie buvo, kai ateina investuotojas, direktoriui sumoka pinigus. Nu, ta prasme, kalbam ne apie užgrobimą, apie pirkimą. Taip. Surenka darbuotojus ir pareiškia, kad dabar vadas būsiu aš. Žiūrėsim, kaip čia optimizuotis. Jie jau pasibaigė. Nu, jie pasibaigė. Bet niuansas, pavyzdžiui, labai didžiulė įtaka vadovo, pavaduotojų, buhalterių, kaip jie kalbės, kaip jie čia šitas. Ir vat netgi yra numatomas premijos, vat aš parduodu įmonę už tam milijoną, aš, pavyzdžiui, skirčiau kokio 50 ar 100 tūkstančių vadovams motivaciją, kad ateitų naujas investuotojus. Kad tas pas mano direktorius ar mano buhalteris, ar negi darbuotojų pagrindiniai. Skirtų savo taip, aš skirčiau. Premiją. Aš skirčiau ir rekomenduočiau skirti premiją savo kertiniams žmonėms, nes nuo to, kaip jie čia pasakos, nuo to priklausys investuotojas. Nes ateis investuotojas, einam per cechą, pasižiūrėsim. Ir čia darbininkui, tfu, nusispjaut, man čia tą paspyriau, čia nepašlaiviau, čia bardakas yra, tai nu, kaip tas investuotojas žiūrės. O jeigu tu sakai, klausyk, mes šiandien, jeigu parduosime, tai čia mes, aš tau galėsiu kokį ten tūkstantėlį kitą tau padaryti, kad nu, sudarytą įspūdį. Kaip ir finansininkas tada, kad tu ne taip pasako, ai, čia blogai, čia tas anas, nu, tai palauk, tu trupučiuką nušvies, kad viskas čia, viskas sukasi, normaliai gerai. Nors, antra pusė. Labai sunku ir dažnai paslaptis yra išsaugoma tam, kad neinformuoti šitas, kad nu, darbuotojai nežinotų, kad įmonė parduoda. Nes tada prasideda visokį tenai nerimas, tie patys išėjimai iš darbo ir visa kita. Tai va du niuansai. Žmonės tikrai gali pabėgti, tai tavo problema yra. Antra problema yra pirkėjų. Tai va, nes tu turi tą aukso viduriuką rasti, kiek informuoti žmonių, kiek neinformuoti ir kaip išsaugoti ir šitas to žmonės, kad jie nepasitrauktų. Nes jie gali sandorį sugriauti. Nes jeigu ateina naujas, aš gyvenu komforto būseną, ką reiškia komforto būseną? Ta komforto būsena ne visada būna gera, bet aš įpradėsiu čia važinėti darbą, visą, o čia ateis kažkas naujas, man kažką aiškins. Jeigu tuo metu man guli kažkoks pasiūlymas ant stalo, aš tuo metu galiu pasiplauti. O sandorio metu
kokio tiekimo direktoriaus ar šitas, ar pardavimų vado pabėgimas, jisai gali paprasčiausiai sugriaus sandorį. Kažkas ne taip, kažkas, ne, nu, tie maži niuansai, jie palieka psichologijai, to prasme, tam tikrus momentus. Taip. O dažnai būna toks atvejus, aš apie keletą esu girdėjęs, ypač Lietuvoje, mažų įmonė, tai pakankamai draugiškas kolektyvas, gerai sukasi, nu, ne, daugelio atvejų negamybinė, susitarė, ją nuperka, ir staiga paaiškėjo vieną dieną, kad visi darbuotojai išeina ir lygiai tokį pat verslą, kur aš greta. Pasiema pinigus ir visi draugiškai. Aš žinau tokių momentų. Ir mes kartu žmonių pažįstam, kurie tai padarė ir neminėsim. Tai šitas, tai va ta prasme ir yra, va, tai verslo pardavimas ar susėjimas kontraktas ir dar ką, tai aš jau vėlgi pasakysiu iš pirkėjo pusės, aš lengviau nupirksiu metalo apdirbimo įmonę, kur yra staklės ir žmonės, kuriuos galiu pakeisti, negu reklamos agentūrą ar kokį žurnalą, taip, kur šitas sekančią dieną visi atsikėlė, paėmė ir išėjo, taip, tai, nes jis turi būti ir motivacijos sudėliotos ir visa kita. Ir ta prasme, kainos tada tikrai geros negausi. Už tai, tai yra sunku, labai sunku parduoti tokį verslą. Tai va, aš dabar vieną verslą pardavinėjai ir va, įtikinėjai vadovą, kad tu atsitrauk, kad tavęs nebūtų, nesimatytų tam darbe, nes, nu, ta prasme, bet ir po šiai dieną to žmogus labai daug kas stovi. Kontaktai, kontraktai. Ir aš tokį, nereikia kolektyvo net išvesti. Aš manau, jeigu ta žmogus pasitrauks iš verslo ir nenuės į kitus verslus, kaip dabar kalba, o norės tęs savo, jisai pusę verslo jau turi pas save kišenį. Telefone, tiksliau. Ir telefone yra. Na, tarp žinai, užtenka perskambinti keliolika žmonių. Taip, taip. Vieną ir jis jau praktiškai gali pradėti dirbti. Taip, ir ta prasme, toje vietoje tada, va, tu turi tikrai tas sunkias derybas ir, nu, aš savo pasisakęs, va, ta prasme, kaip mano biznis yra, mano darbas yra, va, tų įmonių pirkimas, pardavimas, konsultavimas, aš visada... Nu, kaip, ne tai, kad stengiuosi, aš siekiu visada, ne visada gaunasi, kad sandoris būtų sąžiningas abiejų pusių atžvilgių. Mes galim derinti šiemės 10 pelnų mokam už kompaniją dar ką, bet kad nuo abi pusės, nes nu, tu gali padaryti vieną kartą sandorį išdurti pirkėją arba pardavėją ir šitas, nestovaudamas priešingą pusę, kaip ir etikos tu nepažeidė. Nu, bet po to su tavim jau nenorės nieks reikalų turėti. Ir tarp kitko, va, tuose sandoriuose šitas... Tikrai turėjau vaidinti tokio ir šitas vaidmenį, kaip sakant, tuo, kaip santuoka, ta prasme, tu turi įvardinti visas baimės pirkėjo ir visus norus pardavėjo. Ir juos, ir ta prasme, juos suvesti, kad, nu, kaip čia bus daroma. Bet tada tu tada konstruoji sandorį. Tada tu gali, va, tada kitą pusę, okei, tu bijai, kad aš čia kažką išvesiu, padarysiu, darom taip, 10% sumokė, 20% po metų, 50% po 3 metų ir va taip tada. Tada tu turi, tavo parinis biznis pasidaro jau ne savininko, kaip parduota kompanija, o mano kaip konsultanto, kaip tą sandorį sukonstruot, kad pirkėjas patikėtų ir nupirktų. Ir aišku, jam paaiškinti, kad bišas, bet jeigu tu sekančią dieną visi pabėgs, tavo bus sankcijos ir tu čia turėsi gražinti pinigus ir viskas. Tai, ta prasme, jisai tas, visas tas verslas yra žiauriai įdomus ir žiauriai sudėtingas. Ir iš tikrųjų aš va, pasakyčiau, kad tai yra kūryba tokia, žinai. Tu turi kiekvieną sandurį ir psichologiją labai svarbu. Aš va, tai vieną istoriją galiu papasakoti, vėlgi sako, Runa, ar iškirpsi, bet man tokia įdomi yra. Kai čia atvažiavo vienas žmogus toksai, ten, nu, tokiu, aš pasakysiu, iš banditų pasaulio. Taip, sako. Duokit man varikoja, man čia reikia derybos atšytas visą. Ir mes važiuojam pas vieną kontrabandininką. Nuvažiuojam pas tą kontrabandininką, kad tas ruošiasi pardavinėti akcijas. Ir sako, aš čia nepasirašinėsiu, čia man niekas neaišku, visą kitą. Sako, taigi čia nieko sudėtingo tame pardavime nėra. Tavo pavardė, žmonos pavardė, taip, asmens kodė, taip atitinka, bendra jungtinė nuosavybė. Aš nesuprantu, kas yra bendra jungtinė nuosavybė. Nu gerai, okei, einam toliau. Kas ten? Akcijų kaina, ta, nu ta, akcijų kiekis tas, tas. Nu dabar sąlygos perrašomo, pas ką, per kokį maklerį čia perrašom. Sėdim. Ir sakau, žinai, šitas, tai, o ta sako, tu, sako, iš teismų neišlindė.
Tugi turi advokatų krūvą turėti. O tas sako, aš nerizikuoju, aš moku tiesiai teisėjus, sako iš. Ir žinai, kaip kokį mes padarėm sandorių, sako, gerai, vardas pavardė tinka, tinka, asmens kodas tinka, tinka, akcijų kiekis tinka, tinka, suma tinka, tinka. Ir mes visą sutartį, visą kitą išbraukėm, liko parašai tik apačioje. Bet neteisiškai vis tiek galioja. Ir tai sako, jokio tai, sąlygų. Tai paimkim, ištrinkim viską. Ne, tu labai paprasta, o ką? Tu akcijas, aš pinigus. Ir šitas, ir ta prasme, tai sakau, sutrumpinam, ištrinam ir palė. Ne, sako, va šitą išbraukytą pasirašys. Ir mes per pusvalandį padarėm sandorį. Nu, sako, kartais geriau be sąlygų, be nieko, aišku, paprasta primityvo. Bet, nu, taip, va, nu, tokie niuansai. Tada sako, nu, dabar turėsi likti su manim, ko nieko geriau. Bet, va, kartais, va, toks. Kitas dalykas, kartais tu turi balsą pakelti, kartais tu turi, nu, paukštį uždėti. Nu, čia, ta prasme, čia yra daug niuansų. Bet jeigu pagalvant apie pinigus, grįžtant prie viso to įmonės vertė, tai visų pirma, aš manau, kompaniją reikia pardavinėti kiekvieną dieną. Nu, čia kiti sako, aš nesiruošiu, aš pardavinėsiu po 10 metų. Bet palauk, bet jeigu tu gausi šiandien milijoną, neparduosi, o 10. 10 nieks neduos. Bet už 10 parduotum? Nu, už 10 parduočiau. Nu, tai tu turi kiekvieną dieną, žinau, skaičių, už kiek tu parduosi. Antras dalykas, visada tu turi rūpintis kompanijos vardu, įtaką, ta prasme, negi tai kainuoja, jeigu tai kainuoja pinigų, gerą vardą, kaip ir nekilnojama turta geroje vietoje, tu visada geriau parduosi. Vėlgi, geras atmosfera kolektyvė. Geri atlyginimai, ta prasme, nu, nepersistengiant, bet ta prasme, nu, žmonės turi būti už tave ir šitas, ir plius, kad ateinys investuotojus jau su komfortiškai, kad viskas yra sudėliota. Nu, ir vėl geri santykiai su tiekėjais pirkėjais, ir kaip jau minėjau, visus nereikalingus pinigus, bet čia esmė net neparduodant kompaniją. Visi nereikalingi pinigai ir dar, kad tu turi ištraukti iš įmonės, neturi tenai būti. Nes pagal žmogišką pavyzdį, va, tarūnai, kai šitas, kai turi papildomą 100 eurų kišenį, nu, tai prisigalvoji visokį. Ir torto nusipirk, taip, ir dar šitas, nu, skalbimo mintelė realaus. Tai va, žinai, ta prasme, kad neturi kompanijų būti lyšnų pinigų, kad nebūtų mąstymo, kur juos po to išleisti ar kažką padaryti. Ir tą aš mačiau didžiuliuose kompanijose, realiai, kai buvo išiminėjimo milijonai, kurie po to gulėdavo banko sąskaitoje pas savininką, bet ne įmonė. Todėl, kad kai tik atsiranda, tai atsiranda projektų. Kaip aš sakau, pats blogiausias žmogus yra technikos vadovas įmonė. Nes jam visada reikia staklių, jam visada reikia žmonių, jam reikia visada atsargų turėti, žaliavų ir visą kitą. O tu turi įspaus, kad jis optimaliai dirbti. O tarkim, tokie dalykai, kaip prekių ženklai atstovavimo sutartis atskirų projektų regione arba Lietuvo, nu, valstybei, jie kelia įmonės vertę? Nu, jie kelia įmonės vertę, nu, sutikėjom, pavyzdžiui, aš dalyvau, kai buvo aprangos valdybos narys ir šitas, tai apranga tuo metu su Lievuo, prekė su Lievuo kompanija iš Panevėžio kovojo dėl Zaro ženklo. Ir pakankamai aktyviai, ir kai tu gauni tokį žaidėją, vienas dalykas, aišku, tu didinė apyvartas, tu gauni to procentinę dalį, kitas dalykas, tu mokaisi iš jo. Ta prasme, aprangos nemažai kolektyvo praėjo per tą Zarą, ir ten mokinosi, kaip reikia prekiauti, kaip pristatymą daryti visą kitą. Man labai patiko, apie mes nekėjom apie šitas frančizės, ir vat viena degalinė, pažiūrėjau, Statoilas, eina nemažai degalinių, būna frančizinių. Tik Statoilo ženkliukas, bet dirba iš tikrųjų privati kompanija. Bet jie ateina su prekių išdėstymus, ypatingai Statoilas, švara tualetė. Kur visada būdavo, nu, tualetas yra tualetas, ko tu ten nori, žinai, bet vat, būtent švara tualetai vienas svarbiausių momentų ir visai. Ir vat viena kompanija neatsilaikė, taip ir apsileido, prarado žo frančizę. Bet jos pardavimai šiek tiek vis tiek laikėsi dėl to, kad, nu, jie išmoko pamokų, kaip ką daryti, kaip reikės išdėstyti. Ne technologijų. Kurį, ne, bet prekių išdėstymas, spalvos, viskas. Taip. Ten investuota realiai milijardai, tu tą gauni už saliginai nedidelį frančizės mokestį. Nes taip, pačiam tu mokinėsi. Tai vat, esmė ir yra tikriausiai, kai mes vat, kalbėjom anksčiau apie tuos jaunus verslus, dar kažką pasižiūrėti, pasimokyti, kaip kiti daro. Išmoktų geriausių praktikų ir žinot, kaip tas vyksta, kaip tas darosi, kuriem vat, jie ateina, žinai, piršto spraktelį, vat, sako taip, taip ir taip.
Tai va, nukrygom trupučiuką nuo to, kaip sakom, verslo pardavimą ir visą kitą. Bet aš sakau, kad reikia visą gyvenimą ruoštis tam ir būti pasiruošus, kad tas verslas vis tiek kažkada bus parduotas. Nu, visi nori, kad vaikai perimtų. Vaikai dar perima dažnai, bet aš jau, kad anūkai perimtų, dar nesu matęs. Ir pasaulinė labai čia taip būna gal. Na, bet pasiruošus. Tai būtų išimtiniai dalykai ir paprastai vis tiek ten už jų stovi fondas. Taip, taip. O kiek abidų yra normalu? Dabar apie abidas, va šnekant, dabar vat, labai įdomus niuansas. Vidutiniškai dabar eina 7 abidus. 7 abidus. Tai yra 15% graža ir pakankamai didelė. Ir vat, mes su teisininkė toje Dovilė Burgienė, mes turėjom tokią diskusiją, kai jinai sako, žiūrėkite, sako, netgi Irake kompanijos pardavinėjimas už 13-14 abidų. O pas mus vat, tos 7 abidus, 8 abidus. Ir aš sakau, todėl, kad teisininkai užsiima kompanijų pardavimą. O čia reikia maklerio, kuris ir viziją nupieštų ir papasakotų ir parodytų. Kitas dalykas. Mes labai užaštrinam tas ebidas. Mes galvom, kad ebida tai yra pinigų srautas. Iš tikrųjų, mes turim žiūrėti pinigų srautą. Kiek, atrodo, tai yra sudėtinga, bet ir paprasta. Kiek pinigų per metus aš galiu išimti iš kompanijos. Koks skirtumas, kad aš kompaniją nuperku už 3 ebidas, o per metus negaliu išimti nei vieno centų. Kas iš to, kad aš kompaniją parduodu ten už 12 ebidų, nors aš ten galėjau tenai mautis piniguos išiminėti. Nu, žiūrėk, maksimą gali ebidos neuždirbinėti. Maksimą sumoka tekėjom per 3 mėnesius. Dirbdo, operatyviai dirbdama su pinigais, kainai ir daro, jinai uždirba pilnus pinigus. Tai vat ne visada yra ebidos klausimas. Ir va čia labai įdomi dėrybos ir yra iš tikrųjų. Ir vat ne visada ta ebida kažką tai parodo. Tu turėt iš tikrųjų suvokimą ir matymą, kaip dirba pinigų srautai ir paprastai žodžiais ant 5 pirštų papasakot, kaip yra tie pinigai ateina, kaip uždirbam ir kaip jie bus išimami. Mes galim kalbėti, okei, mes 5 metus neišiminėsim pinigų, na, korporacija, iš principo pirmus, man atrodo, 10, gal net ir daugiau metų nemokėjo jokių dividendų, bet akcijų kaina kilo. Tai aš tada turiu žinoti irgi, gerai, aš dabar pinigų neišiminėsiu, pinigus išiminėsiu po 5 metų, po 6, bet kiek aš jų išiminėsiu? Ir 100 000 šiandien, ir 100 000 mūsų tuo infliaciniu periodu po 5 metų yra didžiulis skirtumas. Ar man įdomu šiandien suinvestuoti 100 000, kad juos atgauti po 5 metų, netgi kaip pelno pavidalo, jeigu jie bus nieko neverti? Aišku, ta prasme, niuansų daug, bet kaip suprantu, pagrindinė idėja visada žino, kiek tu nori gauti. Ir pagal tai dėliokis, nuo viršaus žemyn, jeigu jau galvoji apie verslo pardavimą. Būk sąžiningas prieš patį save. Tai bus nereali kaina, tai būne bus, kaip mes kalbėjome apie ebidas ką tik, tai, kad yra 20 ebidų ir va, tau raktin stalo iš karto. Tai bet tu turi žinoti tą kainą, ką pasakyti. Ir kartais tu gali parduoti už tą 20 ebidų, nes kažkam kitam labai reikia. Nes kaip pavyzdys Vailijos Laurso, va, tai jisai pasakoja savo istoriją pardavimo, šitas tų savo to verslo, visą kitą. Jam didelius pinigus sumokė ne dėl to, kad kompanija labai gera, dėl to, kad nereikia laukti pusę metų sukurti savo kompaniją. Ir tai, kad tu turi čia kompaniją čia ir dabar, nu, mūsų pavyzdys dabar mes turime tą covidinę situaciją, taip, ir pas mane va, yra klientai, yra gamtos namai. Gamtos namai sukūrė antikūnių tyrimo tą skiepą. Neskiepa, atsiprašau, neskiepa, o tą testą, taip. Ir suprant, tau nereikia, mes gyvat džiaugiamės, kad mes per metus sukūrėm kažką skiepus, taip. Ir tau nereikia metus laukti, tu gali čia ir dabar. Ir ta prasme, klausimas skiepų, mes galim sakyti, kad lietuviai gal mokėjo daugiau už skiepus negu kiti, bet mes iš viso nekeliam klausimą, skiepas brangus ar ne? Ar sąžininkai uždirba tos kompanijos? Jos paprasčiausiai sugeba gaminti. Ir jeigu tu šiandien esi pirmas, nu kaip aš Apple, pavyzdžiui, sakau, vat, ir apie tos jaunus versus, kai mes kalbėjom anksčiau, tai jeigu Apple'as būtų pagaminęs milijoną tik tai tų pirmų savo iPhone'ų, taip, nu tai tas Samsung'as būtų iškart pagaminęs dar 10 iš paskos. Bet kai Apple'as paleido į rinką iškart 40 milijonų, jis pasiėmė visą greitinę. Koks skirtumas, kiek kainuos Samsung'as ar Nokia? Nes Apple'as pasiėmė ne telefoną, jis pasiėmė ekosistemą, į kurią įdėjo žmogų ir tą ekosistemą toliau plečia. Nes vien iš telefono ten nebūtų nieko. Taip, taip. Nu čia, va, tas ir yra. Ir va dabar, supranti, va dabar prie viso šito, o Apple akcijos kiek kainavo tada? Buvo nusmukusios žiauriai. Apie EBITDA mes ten kalbos neturėjome.
kompanija nuostolinga iki tokio lygio, kad Jobsas sugebėjo pasiskolinti iš Microsoft'o pinigų, kad gaivinti Apple. Tai kokia ta kompanijos vertė? Nu, va, Tesla klausimas. Kiek EBITDA daugiklis? Visa tai yra... Tai visą tas menas yra parduoti. Aš savo laiku pardavinėjau irgi labai įdomį žurnalą. Vieną tokį. Taip, ir va, tai buvo metas, kai vyrai pirdavo grožio salonus savo antrosiam pusėm, nes jos nieko neveikdavo, nes pinigų buvo daug. O aš jas skambinu ir sakau, klausyk, aš parduodu žurnalą. Tai ne grožio salonus, čia žurnalas yra. Sako, aš pagalvosiu gerai. Tada skambinu kitam. Sakau, va, parduodu žurnalą, aš irgi pagalvosiu. Tada pirmas skambina, sako, klausy, gerai, tinka, aš perku. Nesako, man jau siūlo pusantrą kartą daugiau. Gerai, aš pagalvosiu. Tada skambina kitas, sako, aš perku. Man sako, man dvigubai siūlo. Tai yra, aš pardaviau žurnalą, realiai, nu, jeigu pagal pinigų srautų skaičiuojant, 20 kartų brangiau. Tiesiog reikėjo rasti tinkamus žmonės. Taip, jeigu čia jie, tie vyrai būtų labiau paskendę verslę, neturėtų laiko savo moteriams, tai ta prasme, tai tų žurnalų niekas nebūtų pirkęs. Šiaip iš tikrųjų nereikėjo tų žurnalų pirkti, bet vat, laiku su jais... Bet norėjosi. Bet labai norėjosi, tarkito, į balansus niekas nežiūrėjo. Na, va, apie tai kalba, nes turbūt buvo argumentai šeimoje. Taip, taip. Ir suma buvo, ta prasme, reikia suvokti irgi, kad ta prasme, kad nu, sumos irgi daug ką reiškia. Tai didžiulio milijardiniam kompanijom, tai ten keli milijonai, ten į tą, į kitą pusę, čia nelabai svarbu. Tai mūsų sanitas, tarp kitko, irgi buvo parduotas labai įdomenis, kiek aš žinau, derybos vyko su keliom kompanijom, kur atvažiavo labai rimta kompanija ir pasakė, klausykit, sako, mes čia neturim laiko žaidimams, mes užsiimu įsigijimais, jūs ateikit rytoj, pasakykit, jeigu suma bus protinga, mes jums sumokės. Permastė vaikinai per naktį ir tie atėjo pasakė sumą ir jie gavo viską. Mano skaičiavimas buvo labai paprastas. Tiesiog atėjo kompanija, kuri žinojo, kad su, ką galima padaryti su ta rinkos dalim, kurią dabar turi vietiniai žaidėjai, kurie niekada to nepadarys patys. Aš šiai dienai turiu kompaniją, ir kur yra rožinė svajonė, bet ne tiek rožinė, kiek pakankamai įdomi, kad ją nupirktų panašiai, nes mes turim rinką per visą Europą. Ją galėtų nupirkti amerikiečių kompanija, mes ją nesame investavę 6 milijonus, ją galėtų nupirkti 100 milijonų. Nu, tada absurdas. Bet žinutė Amerikoje, kad amerikiečių kompanija ateina Europos rinką, gali pakelti tos kompanijos kainą 200-300 milijonų eurų. Ir va tau atsakymas, kad ta prasme, kad apsimoka investuoti 100 milijonų, vien dėl to, kad tavo akcijų vertė pakiltų 2-3 kartus Ameriką. Ir nesvarbu, kokia tavo EBITDA. Va būtent, čia yra tokių žaidimų, kurių nu, pagal tos EBITDA pinigų srautus tu nesuprasi, neįvertinsi, net ne visada žinosi tikroje motyvo, kodėl to moka. Pažiūrėk, Amerikoje, Instagramui už kiek buvo pirkti, kiek už kiek buvo dar kažkas perkama, tai čia nu, vėl visokių niuansų. Nokia atsapati nedemonstruoja srautų, bet pavyzdžiui, Nokia yra lyderė žemėlapėse tose visuose. Tai ir ta prasme, tie žemėlapiai yra Apple visur kitur. Tai vėlgi tokie didžiuliai dalykai yra. Ačiū labai. Nu, prašom, jeigu įdomu. Labai įdomu. Dar manau, kad pratesime ne vieną kartą. Mes kalbėjome su Algimantu Variakoviu, legendiniu investuotoju ir kompanijų pardavėjų. Ir iki kitų susitikimų. Iki. Ačiū, Arūnai. Iki.